Sveiki visi ir labai ačiū, kad remia. Čia yra bonusinis, kas mėnesinis Žygimantas Mauricas. Labas, Mauricai. Žygimantai. Sveiki. Kaip tavo atostogas jau savo pavogtais iš naivių investuotojų pinigais maudaisi savo Luminor banko auksiniuose baseinuose? Ne, dirbu. Aš prieš tai buvau dviračiu, pavažiavau. Po Lietuvą šiek tiek. O kam? Kam? Ja. Kam važiuoti mašiną? Įdomiau. Ekologiškai. Koks dabar pėtsakas labai svarbu yra visą laiką. Koks tavo, o koks tavo, pavyzdžiui, CO2 pėtsakas yra vakar? Žygi, jeigu buvo? Man būtų nors kiek, nors tiek įdomu, koks mano ekologinis ir koks CO2 pėtsakas. Aš tau pasakyčiau, man visiškai nerūpė. Aš tik galiu pripažinti, kad aš kaip žinduolis iš solidarumo prisijungiu prie tų karvių armijos. Kuri allegedly gadina ten kažką. Tai aš niekada nebūčiau pagalvojęs. gadina gyvenimą pasaulyje. Ja. Bet gerai, praminiau, galvą prasipačiau, pravažiau, pažiūrėjau. O kiek bėgių pas patį dviratyje? Dviratyje? Taip, dviratyje. 21. 21? Gali būti neporinis skaičius? A, jeigu vienas raidė. Taip, 3x7. Ok. Ja, ja. Pas man lygiai taip pat. Taip, čia standartas. Okay. Jo. O ką gero išmokai važinėdamas po Lietuvą? Ar buvo atveju, kai tu važiuoji ir ilgi nesibaigiantis laukai, ir tu sustoji, ir žemdirbiai. Čia žemdirbiai, kur knisasi žemėje? Jo, ir žemdirbių krūvelių, tu sakai, kieno čia žemės? Ir jie tu pradeda dainuot, markizo krabasą, tai buvo? Karbasą nebuvo, bet buvo įvairių kitų dalykų. Aš važiavau pasieniu. Aš pasieniu važiavau, aš važiavau per Šalčininkų rajoną, ten labai įdomu buvo. Mhm. Nes įdomu tai, kad ten yra formaliai, nu, kaip ir tokia Lietuvos Lenkija, lietuviškoji Lenkija, Lenkų kraštas. Italija turi ir Rivierą, ir Prancūziją. Tai ir mes turim ir lietuvišką Lenkiją, tenais kitoj pusėj, Punsko kraštas su Seinu, o jie dalinai tučia, bet čia įdomus dalykas istoriškai, kad jie iki galo nėra susiformavę kaip Lenkai. Nes tas formavimas jis prasidėjo labai seniai. Iš pradžių buvo bažnyčia, bajorai, tada miestiečiai 19 amžiuje, o dalis tų gyventojų, jie tokie, sakykime, toj procese jie yra pristrygę. Ir tik apie trečdalis gyventojų, Lenkų, Šalčininkų krašto, kalba lenkiškai. Mm. Du trečdaliai kalba, vietos kalba paprastu vadinama, tai yra baltarusių. Aš tik noriu pasakyti, kad tu tai šių nėra pejoratyvas, čia tiesiog jo, jie žodis. Nemėgsta to žodžio, jie, jo, toks jas... Nu kaip, kai kurie nemėgsta, kai kurie... Taip, čia yra normalus žodis ir jis ateina iš to, kad mes vietiniai, tut. Tai. Taip, ir buvo čia atėjo iš dar surašymo gyventojų, to dar ir Rusų imperijos, bet pagrindinė Lenkų, tai buvo Respublika, čia priklausė tas kraštas, tai dar ir gyventojų surašymą, ir ten buvo tokia galima pažymėti, atskira grafa buvo, 700 tūkstančių žmonių pasižymėjo, kad jie yra. 700 tūkstančių. Taip, o dabar jie nesako, jie sako visi, kad Lenkai, bet dalis Lenkų kalba lenkiškai, ypatingai Vilniuje, Vilnius rajone, bet va ten, ypatingai mažesnėse miesteliuose, jie kalba dar tą kalbą, na, tokia, kaip miksas, tai yra baltarusių, lenkų, rusų, lietuvių, labai įdomu, nes baivšiv krautų, jeigu pivšiv ūkinė muilą. Matai, gal nepolitkorektiškai nuskambės, bet vis dėlto atitikimo visuomeniniai kokybei požiūriu, ta strata yra nemaža dalim, sakyčiau, kažkur pusė ruskimir. Nes taip, būtent ten tu gali surasti VDV vėliavas ir Putino portretus. Kas antrojais buvo? Taip, tas yra pakankamai keistai, nes jie identifikuojasi kaip Lenkai, bet jų socialinės, kaip sakysime, ta visa erdvė, nemaža dalyje tai yra įtakojama rusų. Ir galbūt čia netgi gerai, kad jie Lenkus labiau juda formaliai bent jau, nes jie nenori būti nei lietuviais, nei baltarusiais. Lenkiams, taip kaip Eldorado šalis, Lenkų būti yra gerai, reiškia, yra, vau, wow, aš esu Lenkas, tai yra gerai, tai nenori būti teišęs jokių būdų, arba lietuviai nacionalistai, visa kita, Baltarusija irgi ten kažkokia, tai Lukašenka neaiškas. Tai Lenkai nenacionalistai, visi normalų žmonės yra nacionalistai. Toli Lenkai, va čia yra kaimyno žodė toli, kuo toliau, Lenkija toli pagakmai nuo jų yra, nes tas Dzūkija skiria ten jau lietuvių teritoriją, ir reiškia, ir jie, nu, žinai, kuo toliau, va, pavyzdžiui, aš koks nors ten galiu pasakyti, aš Šveicaras, o prancūzas kečiau, ne, negu kad, pavyzdžiui, aš koks nors Latvijas. Nu, šiaip toks, tipo, kažkas egzotika, kažkas. Netgi iš Madagaskaro, tai visai gal neblogai atrodo, nors ten labai ne kažką, jeigu nuvažiuoji. Tai va, ir po to pravažiavau, aš Dzūkiją, po to Lenkijos tą kraštą, kur lietuviai gyvena labai gražu, ir po to palei pasienį iki pat
Pajūrio. Pajūrys apie sienį, 800 km. O, dėl man. O, dėl. Apie šitą stratą puikiojo knygoje Nacijų rekonstrukcija Timothy Snyderis parašė, būtent apie šitą tuteišų, vadinkim, substratą, jis parašė, kad seneliai kalbėjo lietuviškai, tėvai baltarusiškai, vaikai lenkiškai. Sekvencija, kurią lietuvių nacionalistai labai mielai reversinti. Čia aš cituoju. Taip, taip. Tai... Ir tai yra tiesa. Taip. Gerai. Nes tų pačių tie lenkai, kurie dabar, jie gali vadinti jos lenkais, tikrai, nes jie ir žydžiai, negu pasakai, kad ne, bet jie ne iš Lenkijos atvykę, jie yra tiesiog, kaip sakyti... Autochtonai. Jo, nes lenkų buvo atvykus į Lietuvą, bet labiau ten prie Kauno rajono, Liauda tokia buvo, tokia kaip ir rajonai, bet vat, čia yra grinai, sakykime, tas kultūrinis tapimas lenkų per ilgą laikotarpį, bet jie istoriškai, tai jo, Baltarusija arba Lietuvių, Baltarusių valstiečiai labiau Lietuvių ten tai. Dabar atgimsta tarsi vadinti juos gudais, man tai skamba per gerai, aš manau, jie dar nenusipelnė to, atitikimo visuomeniai socialiniai kokybei požiū, bet vadinti juos rusienais būtų visai neblogai. Sakykim, šiaurės rusienai, nes pietų rusienai ukrainiečiai. Taip, manau, kad rusienai, nu ta bendra LDK, gal LDK, jie asociavosi, prieš tai nebuvo jiems iššūkio, jie asociavosi su Lietuvos didžiąja kunigaikštyste visą laiką, nepriklausomai to, kai kalba kalbėjo, ir lenkiškai, ir ten ta rusienų kalba, ar lietuvių, bet kai nacionalinės pasidarė valstybės, tai jiems tada buvo, o ką čia rinktis, ar čia lenkų aš esu, ar aš baltarusių, ar aš ukrainiečių, ar aš lietuvių. Ir jie pasimetė žmonės, jie tada liko kurį laiką, jeigu neturėjo to identiteto, jie tokie šiandien, per vidurį, tai va tu teišiu buvo šiandien atsiradęs. Tai atneša sprokstamą vaisių, aš turiu minį licvinizmo pavidalų. Jiems reikia rasti savo savastį. Taip, ta, čia, ką sakei. Tas nacionalizmas yra taip. Dažnai pavojingas. Gerai, bet nežadai, tas kaip ir vyksta ir dabar Ukraino ir rytų, manau, irgi ten tie žmonės. Ukrainos atveju jis nenukreiptas prieš kažką, aš nežiau, gal ten su vengrais pas jūs kas nors yra, bet licvinizmo atveju jis yra nukreiptas labai didelę dalimį prieš mus. Gerai, mokesčiai šiandien. Mokesčiai, taip. Važiuojam. Mokesčiai. Mokesčiai, dabar kalbos labai didelis apie mokesčių reformą. Ir labai aktualios temos yra, kur ta mokesčių sistema mums reikia pakreipti, ką apskritai, kokie tie mokesčiai Lietuvoje yra. Ir iš tiesų labai įdomus faktas, kad Lietuvų kalboj, tau patinka tie žodiniai dalykai, mokesčiai ir komunaliniai mokesčiai, ir šiaip mokesčiai tas pažodis. Ir tai jau yra labai blogai. Nes jeigu su žmonių pradeda kalbėti apie mokesčius, tai, sakai, važiuoju, didelį mokesčių Lietuvoje, taip, labai didelis sąskaitas už elektrą arba šilumą. Nu, čia jau low classes taip kalba. Žinok, nebūtinai, aš buvau, pavyzdžiui, pas vyresnių klasių moksleivis, netgi pas studentus, tiesiog kvestinis paskaitas, ir aš nieks tiesiog paklausinėti, kaip jūs galvojate, pavyzdžiui, ar progresinius mokesčius reikia Lietuvoje, nu, didinį progresyvumą mokesčius. Progresinius mokesčius tai radiatorių. Jaunimas. Gyvotukai. Kokį pagal ilgį. Ir? Tai ten didžioji dauguma už progresinius. Nu, apskaitai, jaunimas visais laikais buvo ten komunistuojančius, dabar ten yra žymiai daugiau nesistiek. Nu, kaip sakyt, per amžių, kaip sakyt, per patirtį supranti, kad neveikia kam tik dalyko, o utopiniai dalykai, nu, tiek lygiau taip norisi. Ir patrauklus yra. Taip, ir kvepia maištu. Ir tėvai tą sako, užėkite vaikams, ką sakot. Žaislą kokiu turi, ten ateina kitas, duok tą žaislą. Ir ką sako tėvai? Nesako, neduok to žaislo tam kitam vaikui. Sako, dalinkis, oi, ką tu gaila, biškip duok ten. Nu, toks, žinai, skatina tokį lygį. Mane muštavo tėvai, jeigu aš dalindavusi žaislais. Ne, jau ką, tęsk. Statydavo ant salietro, kalio salietro, ant kelienių į kampą. Taip, ne, čia toksai, viškai nukrymo, bet iš esmės tai va, tas yra lygybė, bet važiuoju, netgi va, tarkim, jau žmonės, kurie baigė praktiškai mokslus, bent jau tą visą išsilavinimą bazinį, jie iš tikrųjų, na, tikrai dar labai, sakykim, tą įsivaizdavimą turi labai, labai žemą. Mažas, nu, labai mažas raštingumas, tarkim, pasakai, ar nori progresinių mokesčių, didžioji dalis pasako taip, o kokius mokesčius, va, kaip manot, va, nuo atlyginimo? Kokio dydžio mokesčių sumokė? Nu, duodu pasirinkimus ten, kokius, žinai, ten specialiai mažesnį duodu, 5%, 10, 5, nu, kokį 20, tai ten dauguma, kam 15 sako, arba 10, nu, aš sakau, tai 40 iš viso, jeigu visus skaičiuoja, sodra, tas, anas.
Sako, tai vagiai valstybė vagia tada. jo, pasipiktimas kyla. Vyksta kontrarevoliucija. Žinai, kaip būna revoliucionieriai, aiškiai, paraudę, tampa jau tokiais... O kad jau apie tai prašakom, koks tavo manimų mokestis būtų išmintingas? Aš sąmoningai nevartoju ten orus ar sąžingas išmintingas. Mokestis 40, jeigu aš neklystu išsivyščiusiuose, ypač Skandinavijos mums, pavyzdžiui, sadomas šalsyje, ten ar tik 50, ne? Ne, ten didžiausias tas dalis, ten progresiniai, kadangi yra, tai ja. ta jau tokia didesnė dalis, jau nuo tam tikros tik tai sumos, jau tada tie mokesčiai jau tampa artimi 50. Jeigu tai yra vidutinis darbo užmokestis, tai labai panašiai kaip Lietuvoje, apie 44%, Lietuvoje 39. Tai 5% tik tais daugiau, bet turint omeny, kad skandinavai žymiai daugiau, kaip skaitėn. Aš... Absoliučiai skaičiais daugiau turi tiesiog. Ne, turim omeny, kad viešojo sektoriaus kokybė yra geresnė. Ten, pavyzdžiui, privačių mokyklų beveik nėra, skandinavai nėra ten madinga. Arba ten kiti dalykai veikia O jeigu keliai. Aš kaip individuali veikla, nes mano pajamos tik tai tokios yra. Taip. Ir ten yra apie 20. Ten yra, šiaip jau regresiniai, apie tai turbūt vėliau. Taip, plus 21 PVM, tai gaunasi mano kem vienas yra mokestinis mano. A, jeigu PVM, tai jo, tada daugiau. PVM kartais atsiimu, jeigu tai susijęs su mano profesinė veikla. Taip. Bet čia tokia retesnė atvira. Jo. Tai, o sakydamas regresiniai, aš noriu pasakyti, kad kai aš uždirbau mažiau,